lango miestas gyvena savo ritmu, kurio nespėjau pagauti, nespėjau pajausti. Viskas atrodo netikra, lyg gyvenam netikroviai. Gal man vienam taip atrodo. Vienu metu jaučiuosi ir vienas, bet ir apsuptas per daug žmonių. Nejaučiu ryšio, tai normalu, nežinau, buvo daugiau spalvų, ryšys buvo. Norėčiau pabūti vienas. Aišku, kartu su gamta tenais niekada nesi vienas. Skista saulė, miškai, pieva, švelnus vėjo pūtimas į skruostus, žiogų šmirnėjimo žalėje. Niekas čia neknis protas su savimi ir tik savimi. Gali nekreipti į aplinkinių žmonių nuomonę, stebėtis tuo, kas sukurta, bet ne visiems pastebima. Skrendantis paukštis, mano lėktuvas, vilkėtas žvyras, mano greitkelis, beržų šakų šlamėjimas, mano harmonija. Viskas čia tyra ir kontrastinga ir tas leidžia man gyventi būtent tuo momentu, be jokių minties šuolio ir distrakcijų. Aš pagaliau girdžiu save. Vidinis balsas manimi srovena tarsi lėtas ir seklus upelis. Galėčiau jo klausyti ir klausyti ir klausyti, nes jokios žalingos mintys čia neapsistoja. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Seasons came and changed the time. When I grew up I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, I shot you down. Bang, bang, you hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang. Kelkis kelintą kartą tai. Čia man reikėtų pritraukti daugiau skirtingų amžiaus grupių. Aš manau, kad mes generuojam tiek pajamų, kiek mes galėtume. Iki penktadienio. Dabar yra 4 valandos ryto, už 2 valandų tau reikės keltis į darbą ir tu toliau skrolini. Tai gal miegoti, ne? Tai jau nebebėk vis tiek nespėsi. Sakiau aš tau vakar. Nu ką, sakiau nespėsi. Tai tu net nesisteng, ką tu čia? Klausyk,
Jau 6 kartas. Aš žinau. Manau, bet, teisingiausia tai būtų atleisti. Laptopą gali palikti ant stalo. Dwa serduszka, 4 oczy, ojojoj, co płakały we dnie w nocy, ojojoj. Czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie. Kiedy chłopiec chory miły, ojojoj, i któż by miał tyle siły, ojojoj. Kamienne by serce było, żeby chłopca nie lubiło, żeby chłopca nie lubiło. Mnie matula zakazała, ojojoj, żebym chłopca nie kochała, ojojoj. A ja chłopca chap za szyję, będę kochać póki żyję, będę kochać póki żyję.
kartais gyvenimas duoda visai ne tai, ko tu nori. Per pastarą savaitę supratau nemažai dalykų. Aš aptingau ir jaučiu, jog mano galva pripildyta svetimų minčių, iš kurių sunku ištrūkti. Todėl vis bandžiau atitrūkti nuo paties savęs, kas mane nuvedė į beviltiškumą. Jei kažkada dar jaučiausi tarp gausių, tarsi mažų skruzdėliukų bėgančių aplink savo kelmą žmonių, dabar jaučiuosi visiškai vienas. Tačiau aš noriu būti savimi, aš noriu būti savimi, aš noriu būti savimi. Ir jei tai kartosiu, tai pasieksiu ir pradėsiu keistis ir nebetingėti popietės metu. Aš atrasiu tai, ko giliai širdį tikrai trokštu. Sveiki. Labas. Aš esu? Ne. Taip, žiūrės, aš turiu vaiko. Kaip tu mane kartu? Trumpai. Kiek trumpai? Aš nieko jaučiu. Tiek palik? Taip drastiškai? Jo, pats laikas. Dėkui. Kaip tu mokėsi grynais kortelėm? Šitą. Man tėvai visada sakydavo, Gabrieliau, eksportuot, pasirinkau krepšinį ar futbolą, bet manęs sportas nelabai sužavėjo, man geriau buvo tiesiog sėdėti namuose ir žaisti su kompu. Bėgti bėgau ir anksčiau, bet šiandien gal buvo kiek gėda bėgati prie tiek daug žmonių. Manau, dabar po truputį suvokiu, jog sportas ne tik yra apie raumenų gynimą, bet ir apie tai, kaip tu jautiesi po geros treniruotės. Bendrai aš nelabai žinau, ką darau, bet jau kai ką pagaunu. Manau, dabar svarbiausia yra laikytis rutinos, o visa kita ateis su laiku. Davai. Tai kitą kartą sakyk, padėsiu. Ačiū, žiūri. Gal aš tausiu, bet vis dar pirmą kartą į džimą atėjau, tai nežinau, kokį svorį tiesiog dėti. Nu ką padarysi? Pirmas kartas, kitą kartą pasiseks. Ačiū, dar. Ir už ką? Baudas. Jau bėgas. Malonu.
up at you, yeah. Are you looking up at me, yeah? Teeth shining, teeth are shining, yeah. Žiūrėk, tau draugelį vėl baliavoja, neprisijungsi? Ai, gi tavęs nepakvietė. Ok. Nežinau, galėjai labiau pasistengti. Dėl savo draugų vis tiek, žinai, buvo tavo. Ne? Kur tu jau dabar eisi? Žmogaus svarbiausia gyvenimo užduotis yra surasti patį save. Sunkiausi momentai padėjo suformuoti mano asmenybę. Supratau, jog kartais reikia šiek tiek atsigręžti ir nebijoti tą padaryti, akimirką apsižvalgyti. Tai leidžia plačiau pažvelgti į tai, ką turiu, vietoj to, ko neturiu. Laiko skirimas savo ir yra raktas, leidžiantis pačiam kontroliuoti savo aplinką. Nemeluosiu savo, kad žinau, kokia yra gyvenimo prasme ir kaip pasiekti begalinę laimę. Tačiau esu tikras vienu dalyku. Gyvenimas bus daug gražesnis, jei gyvensiu savo, o ne dėl kitų. Manau, mes niekada nepasieksime tobulumo, kad ir kaip to norėtume. Tikslai bus begaliniai, ydos mus skaudins ir kels iššūkius mūsų pasaulėlyje. Bet visada galime stengtis ir būti bent šiek tiek geresni. There's a ship that sails by my window. There's a ship that sails on by.